Sveiki video kanalo pagal Jurgį turinio vartotojai. Būna, kad aš savo vlogus pradedu pirmadienį. Būna, kad antradienį. O šį kartą aš nusprendžiau jį pradėti šis daryti sekmadienį, nes mėgaujusi paskutiniam tokiom šiltom rudiniškom dienom. Tikiu, kad jau nuo kitos savaitės prasidės daug vėsesni orai. Aš pats labai gerai atsimenu, kada pradėdavau eiti į mokyklą ir pirmos dienos dar tokios lyg tik ir šiltos, paskui vis vėsta. Ir darosi ne taip jau ir komfortiškai ir gerai. Tai kodėl pradėjau daryti šiandien? Nes vis tiek pradėjau galvoti, kad atėjo laikas kelti savo kažkokius tai iššūkius, tikslus, o juos daryti turint socialinę ataskaitą, tokią kaip jūs. Čia Kibra susirinko ratuoti riteriai. Faina, kad jie turi savo bendruomenę ir laiką leidžia. Tai jeigu girdit muziką, tai čia žinokit, žmonės neįgalę vežimėliuose ir jų čia gal 4-5 su skuteriu ir viskas vyksta. Tai aš einu į boksą ne dėl to, kad man čia taip norisi pasiboksuoti, man dėl to, kad norisi sportuoti. O kodėl man norisi sportuoti? Nes aš manau, kad sporte atsiranda energija, geros mintys, daug pasigamina deguonies, deguonis skatina gerą kraujo apykaitą ir aišku, kad žmogus pradeda galvoti ir sugalvoja super gerų idėjų ir minčių. Tai ir aš taip. Šį kartą prigalvojau labai daug gerų minčių ir šitai savaitei savo keliu tikslus tokius. Nes kai žmonės kelia metam, mėnesiam ar ten, nežinau, ketvirčiam, tai labai sunku atsekti. O kai žmogus kelia savaitėm, pasidaro viskas daug paprasčiau. Tai mano labai paprastas tiklas. Šią savaitę pasportuoti mažiausiai 4 kartus. Ir savaitę skaitysim nuo sekmadienio iki sekmadienio. Iški 7 dienas. Tada mano tikslas parduoti 10 bilietų į spalio 9-10 dieną vyksiantį transporto inovacijų forumą. Jūs jau apie jį visi žinot. Jeigu norit, nusipirkit bilietus su nuolaida. Jurgis 15 TIF, transportoforumas.lt, rasit visą informaciją, įveskit kodą, nusipirksit su lojalumo nuolaida. Bet tikslas yra parduoti ir parduoti nemažiau 10 bilietų transporto, logistikos, ekspedicinėm ar kitom įmonėm, kurios domisi šitą rinką. Tada aš labai norėčiau išsikelti savo paprastą tikslą ir per šią savaitę pasiekti 23 tūkstančius sekėjų savo YouTube kanale. Sakysit, ką tu čia per iššūkį turi, kai likus ten, man atrodo, šitą momentą, kai filmuoju, liko 50, pasidarysiu print screen. Bet vis tiek, nėra tai paprasta ir sekėjai auga, ypač kanalui didėjant, ne taip greitai, kaip norėtų. Ir dar vienas mano paskutinis noras, tai per šią savaitę į Instagramą atvesti 5000 sekėjų, nes dabar yra 4988 ir toks neapvalus skaičius ir taip mane erzina. Tai žodžiu, daug iššūkių, daug tikslų, daug norų. Pažiūrėsim, kaip seksis, o jūs būsit mano ta socialinė ataskaita, kur padėsit kažką tai pasiekti. Tai sekmadienis, pirmą dieną, einam sportuoti. Ir taip, kasdien. Jo, mes sakom, kad geriau Jurgis daugiau tegul moka už treniruotės, tada jis tikrai lankys. Dvigubai, ne? Jo, taip. Nes nevertina, ne? Taip. Teisingai, viskas. Mes norą dar moka daugiau. Taip. Viskas, moka dvigubai daugiau, kad vertina. Sumas jau žieminės padangas rinkasi. Va, visai gerai treniruoti, žiūrėk valandą. Rankas nedreba. 2000 nepadaryka. Na va, bet galėjau dar eiti iki namų su šito ir būtų. Galėjai dar rūbiniai kaip pavyksta dar. Gražus pirmadienio rytas prasidėjo, jau šiek tiek vėsoka, bet va mes su mano šuniukais ir su varnu. Nes turim kaimynę, ne iš mūsų namo, iš kažkur aplinkinį iš tuo gryčio. Ateina ir parke maitina varnas, iš pradžių balandžius, varnas ir jo šia veisės. Paskui aš pastačiau tas šiukšlinės, Parašiau kelis laiškus į seniūniją ir seniūniją pastatė. Aš nepridėjau nei grašio, ačiū jiems labai. Šitas uždaras šiukšlės ir varnos pradingo. Tai ką jinai padarė? Jinai pradėjo didinti bulkos kiekį. Nu, matyt, čia kaip tai iš to vienas namuose balandžių maitintoje moteris nori tokia būti. Trūksta dėmesio gamtos. Tai sukviečia ir o varnos ką? Nu, varnos drasko automobilius, nes ant jų tupi. Varnos uždrasko šiukšlės, kai jos yra uždaros. Varnos kovoja su mūsų augintiniais. Nu, bet ką padarys? Taip yra. Užėjus į laiptinę, nesupranti, kiek jau lauke yra vėsu. Šiluma net užlieja. Tai šiandien labai paprasta diena laukia. Tiesiog dabar nuo 9 važiuoju į susitikimą su Saulium Jovaišu. Su Saulium mes esam pažįstami daugybę metų. Saulius yra vienas iš geriausių mano manimų koučerių vadovam. Tai jis yra tas, kuris gali patarti, padėti būtent vadovui susitvarkyti su savo iššūkiais, su savo krizėm, su savo galimybėm.
Saulius teikia mokamas konsultacijas, Saulius būrė tokias mentorystės grupės. Nei vienoje, nei kitoje aš nedalyvauju šiuo metu. Tiesiog dėl krizės, dėl finansų aš iš visų grupių tų pasitraukiau. Bet mes šiandien pasimatysim, pasikalbėsim. Jisai inicijavo tą susitikimą. Tiesiog tikiuosi, kad tai yra draugiškas susitikimas, o ne tai, kad aš sąskaitos esu jam neapmokėjęs. Ar dar kitų dalykų, bet who knows, kaip ten gali būti. Viską pamatysim. Pusryčiai atbūti, lėku ofisan, spėsiu dar iki online'o grįžti iki ofiso, turėsiu nusifilmuoti kažkokį intervą, ne kažkokį, o GoRamp mano, kad savo prekinio ženklo žinomumą, savo paslaugos populiarinimą gali daryti per podcastus, tai Jevgenijus, įkūrėjas GoRamp, paprašė nufilmuoti, prirašė daug klausimų ir tokių stiprių klausimų, paprašė nusifilmuoti vieną iš pirmųjų jo tų laidelių. Tai fainai, energijos gavau iš Sauliaus, malačius. Nežinau, kodėl nepaprašiau jo nusifilmuoti, visada stengiuosi paprašyti ir įdėti dar kokį žmogų su jo insightais. Bet šį kartą kažkaip nekilo nuotaika. Nežinau, nenorėjau gadinti mūsų tos geros atmosferos, kad atrodytų, kad kažką čia turi. Bus dar progų, tikrai daug naujų darbų, daug naujų projektų nusimato ir tikrai bus dar progų pakalbinti ir tą patį Saulių. Tai dabar varom Jevgenijui duoti intervą. Šiandien ta diena, kaip žinot, sako, tu planuoji, o Dievas iš tavęs juokis. Tai nesijuokia iš manęs Dievas, jisai mane palaiko, bet iš tikrųjų visų pirma jaučiuosi peršalęs. Vakar pasportavau, pareidamas matyti namo, ar tiesiog su žmona nulėkėm į kiną, matyti kondicionieriai. Ir jau šiandien jaučiu, kad jau mane kažkas tai kabina. Jaučiuosi kol kas, galima sakyti, gerai. Bet ne taip gerai, kaip norėčiau jaustis. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas iš suplanuotų dalykų, ką sakiau padarysiu, tai nepavyko padaryti nieko beveik. Ir visos dienos jos gaunasi. Čia pasakyti, žinot ką, aš pat ir su Saulium kalbėjau. Tai man atrodo, kad mes dedam į tą kalendorių, kraunam. O paskui paaiškėja, kad iš tikrųjų reikia pasilikti tam tikrus langus. Nes jeigu tu esi perkrovęs savo kalendorių labai smarkiai, gaunasi, kad tu neturi jėgų, energijos ir net galimybės kažką sukurti ir kažką padaryti daug geriau. Tai tu, nors žinot ką, aš patikrinsiu. Man atrodo, kad man pavyko pasiekti 23 tūkstančių sekėjų. Ar aš teisus? Nu, vat nors vienas dalykas galbūt šiandien man pavyko padaryti. Žiūrėkit, realiai trūksta vieno subscriberio. Įsivaizduot, net ir šito nepavyko padaryti, pritrūkus vieno subscriberio. Tai šiandien diena, sakant, visiškai nepasisekus, nepavykus, bet nieko. Pailsėsim, pamiegosim, išgersim šiltos arbatos ir ateis rytojus. O rytoj, tai mes jau pavarysim. A ne? Pavarysim. Gerą antradienio rytą. Jaučiuosi toks biškį apdaužytas, bet vežu savo studentę į paskaitas. Dar ne visai į paskaitas, ne vis prigalvoja visokių pakelių. Gerą, kai studentaut, kai tik nuo 11 paskaitas, a ne? Labai. Nes tie darbo žiūrkės. Nors iš tikrųjų, galėtum eiti į ofisą, atrodo, kada nori, ar ne? Bet vis tiek ta pareiga norisi lėkti, greičiau kažką tai daryti, net mane net sąžinė graužia, kad aš ten kažkur tai ryte nuvažiuoju prieš tai ir kažko tai nedarau. Tai paleido tave tas jausmas jau toks, ar vis tiek dar ne? Ne? Graužia sąžinė? Ne, aš vakar iš karto po paskaitų atvažiavau į darbą, tada prasileidau į vieną vietą, kur reikėjo nenuvažiavau, dėl to, kad visi pradėjo eiti, visiems kažko reikia, aš buvau darbę ir 5 valandą nenuvažiavau. Taip ir yra, tai čia žinai, reikia visą laiką rinktis ar mokytis ar dirbti. Taip yra. Arba dėl to studentai renkasi ir aš studentams visada rekomenduoju rinktis tokį paprastą darbą. Tai yra nieko blogo tą voltą vežiot, boltą pavairuot, nieko blogo kasoj, Lidlo ar ten Maximos padirbti, nes tu turi tikslias valandas, atėjai išėjai. O kai tu turi verslą ir kur versle yra krizė, reikia surinkti pinigų ir atlyginimam, ir tiekėjam, ir plėtrai, ir visiems kitiems dalykam, tai tu tada turi būti arti, kad tau kažkas tai pavyktų. Tai iš tikrųjų, dėl to sakau visą laiką studentam,
Nesirinkit rimtų darbų. Rinkitės tokius, kur tik tai už valandas. Manau, kad baristos gerai, ten visi tie darbai, kurie jūs kažko moko, dirbti reikia ir pinigų turėti reikia, bet reikia visą laiką skirti laiko savo. Aš kaip girdit, kalbu per nosį, nežinau, per kurį galą man čia išlys šitas peršalimas, bet čia realiai aš po sporto, mes nuvažiavom į kiną ir aš jaučiau, kai kino salės kondicionieriai mane veikia negerai. Matyt, organizmas nusilpo, seniai buvo nesportavęs ir matyt, davė tokį. Tai dabar kaip pažada išpildyti per savaitę 4 kartus užsportuoti, tai dar liko 3, tai aš nežinau, matyt, eisiu ketvirtadienį, penktadienį, sekmadienį, ar tiesiog eisiu tada kažkaip po 2 kartus, esu taip irgi daręs ryte pabėgioji, vakare naini pasiboksuoji, nu kažkaip panašiai, bet tikrai išspręsiu šitą problemą, nes manau, kad reikia laikyti savo žodžio. Tai vakar YouTube kanalas pasiekė 23 tūkstančius plus subscriberių, tai sveikinu jūs visus, tai auga mūsų bendruomenė, mes stiprėjom. Šiandien manau, kad reikia pagalvoti šiek tiek, ką padaryti su Instagramu. Jau ryte domėjausi, pasidalinsiu, nes manau, kad visi norim auginti savo auditoriją, turėti savo ratą, nes čia yra vertė, čia yra turtas, nežinau, ar tai pardavinėjant kažkokį savo prekes ar paslaugas, ar tai ieškant darbo, ar pažinčių, ar bet ko, bet socialinis tinklas, socialiniai ryšiai, tai yra šiuolaikinė vertė ir tikrai ją reikia kurti. Tai po to lieka 10 bilietų pardavimas į transporto inovacijų forumą, kas yra man tikrai iššūkis, nes reikia skirti, manau, kad 2 geras valandas ir tiesiog paskambinti įmonėm, kurios A, būtų įdomios man ir būtų įdomu su jomis šnekėti ir su jų vadovais susipažinti, B, pakviesti į forumą, bet aš tai bandyčiau zuikį nušauti, arba kaip sakant, 2 zuikius vienu šūviu, tai bandyčiau iš karto kviesti ir į asociaciją. Tai vat, pabandysiu, pasižiūrėsiu, ar šiandien išteks laiko, nes į kalendorių tikrai nėra įmontuota, į kalendorių šiandien įmontuoti yra kiti dalykai, kaip savaitinis vadovų susirinkimas, susitikimas su Walk 15, filmavimas ir taip toliau. Tai judam ir grįšim jau kitam kadre. Gerai, tai kad neišsitaškyti, nes to laiko visą laiką viskam neužtenka, tai pradėjau nuo to. Transporto inovacijų forumą ir bilietus pabandysiu parduoti per pagalbą. Tai dabar rašau laišką, penktadienį būdamas forume kalbėjausi, Rūtai Skirieniai, tai yra Investors Forum direktorė, rašau su prašymu, kad pasidalintų su asociacijos Investor Forum nariais, kurie ten yra ir DFDS'as, ir visi didieji gamintojai, ir tas pats Thermo Fisher'is, ir taip toliau, ir taip panašiai. Per 60, man atrodo, yra narių, kad jie irgi galėtų įsigyti bilietų su šiokio tokia nuolaida ir galėtų apsilankyti mūsų forume. Padarėm tokį vat laišką, visą pristatymą, jis yra lietuvių kalba, tikriausiai reiks versti į anglų, bet siunčiu. Pasižiūrėsiu, ar gausiu patvirtinimą, jeigu negausiu iš Rūtos patvirtinimo, tai bandysiu skambinti ir prašyti, kad perskaitytųsi laišką, nes tai yra man labai svarbu. Pirmas darbas – done. Antras darbas – skambinsiu į kitą didelę asociaciją, į konfederaciją, tai Lietuvos pramonininkus, ir prašysiu jų prezidento, kad jisai irgi pasidalintų, tikiuosi jo irgi įsitraukimą. Sveikas, Jurgi. Labas. Visada. Auksiu. Ačiū. Prezidentai sako, sveikas Jurgi, atskambinsiu. Neatsiliepkit, jeigu negalit, atmeskit ir viskas bus gerai. Kol Lietuvos pramoninkų konfederacijos prezidentas neatskambino, pabandysiu padaryti postuką kažkokį tai į savo soc tinklus. Manau, kad tai irgi turėtų padėti padaryti pardavimus, ne? Nes reikia stengtis ir reikia vykdyti tai, ką savo davai žodį ar aplinkai, ne? Ir tai padeda mobilizuotis. Tai pat susiradau tokį, print screeninu ir dėsiu į savo visus socialinius tinklus. Daug dieve, kad pasisektų ir padėtų. Company is reacting on all this stuff and so on. If everything is going really well, we can try to talk with about this sustainable business week by Bundestag in Poland, but... Nu, pasibaigiau. Susitikimas Walk 15, tai čia trumpa ir paprasta mintis, kadangi Walk 15 pradėjo savo karjerą nuo nemažai transporto įmonių, tai yra ta sėkmė jų pakartoti Lenkijoje, bet išnaudoti Bunasto žinomumą tokiu būdu. Tai bandom prisiderinti, o tuo pačiu aš vat gavau dar ir video iš mūsų darbo, kaip filmavom. Kas vyksta už mano nugaros,
Visiems tikriausiai jau aiškiai. Kas vyksta už mano nugaros? Apie dar kitas realybės mūsų logistikų kalbėsim spalio 9-10 dienomis. O jeigu leis šitą pasišėrintą astą, tai čia manau irgi parduosiu kelis bilietus per tą būdą. Tai, reiškia, apie Volt 15 kelią aš dar papasakosiu, nes tikrai yra įdomu, bet dabar pabandau dar susidėti viską, kad galėčiau parduoti vieną kitą bilietuką į transporto inovacijų formą. O, šitas buvo geras. Šitas man labai patiko, nežinau, ar jūs suprasit, kur čia padaryta. Su kuo jums asocijuojasi transportas ir logistika? Man tai yra greitis ir efektyvumas. Taigi, spalio 9-10 dienomis Litexpo rūmuose turėsim jau 6 kartą. Pirkit bilietus. Bet kokioj fainoj ir kokioj geroj lokacijoj yra šitas mūsų ofisas. Fantastika. Va, iki sekančio sutikimo 3 minutės kelio. Ar gali būti geriau? Iš tikrųjų gali ir bus. Tai noriu šiek tiek pasiupdeitinti ir dar grįžti prie to Volt 15. Reiškia, Lenkijoje žinom, kad daug daugiau vežėjų važiuoja į Angliją. Mes su jais kontaktuojam, bet tas visas procesas užtrunka labai ilgai. Nes Lenkai pratę, nu kaip čia, susidraugauti, draugauti, pažindintis ir nėra taip sklandžiai, kad čia paskambinai, nusinti gerą komercinį pasiūlymą ir pradėjo dirbti. Ai, tikriausiai visur taip yra, ne? Tai štai aš sugalvojau savo startuolį, kurį esu investavęs, savo, gerai nuskambėjo, Vlada dabar tikriausiai jau vartosi. Tai ne, Vlada yra founderis, turi Vytautą partnerį, o aš esu tik tai investuotojas, verslo angelas, ankstyvoj stadijoje, kada Volt 15 dar nebuvo tokia garsi ir didelė programa, ir aš, reiškia, nusižiūrėjau, kad jie sėkmingai labai dirba su transporto logistikos įmonėm. Ir dabar aš juos įkalbinėju, ne taip kaip Mikuckas jūs nuvedė į Vokietiją, aš kaip Jurgis Adomavičius ar Ježa Adomovič bandau nuvesti juos į Lenkiją. O aš bandau savanaudiškai, nes bandysiu išnaudoti jų vardą, sprendimą, nu vardą jie gal neturi Lenkiją, bet sprendimą, kad susibondinti su transporto įmonėm Lenkijoje. Tai yra, mes nedarysim tokio paprasto pardavimo. Labas, pirkit bunastos paslaugas, bet labą dieną, mūsų pardavėjai yra su jumis kalbėjęsi, mes norim jūs pakviesti į žingsnių iššūkį ir jūs gausit prizus savaitės, mėnesio, ketvirčio ir paskui viso to čempionato, ar ne? O mes dar padarysim dienos nugalėtojus ir jūs kaip nors sveikinsim. Žodžiu, viską padarysim, kad tik tai su kuo daugiau ir kuo efektyviau susipažinti transporto ir logistikos atstovų Lenkijoje, nes net 1600 įmonių važiuoja į Angliją, ko Lietuvoj važiuoja tik 118. Tai Lenkijoje planų yra, viską darysim, kaip man sekasi pardavinėti forumo bilietus, nežinau. Rūta nieko netrašė, mačiau laiką padėjo ant mano postą, nes parašiau dar labai gražų postą, kad ei, Hebra, eikit į forumą, va, forumo nuolaidos yra, tai žodžiu, gražų postą parašiau socialiniuose tinkluose, Vidmantas man neatskambino, tikiuosi, kad Vidmantas atskambins, ten padarysim pasidalinimą, nu 10 bilietų per savaitę turėčiau parduoti, kaip jūs galvojate? Parduosiu, tikrai parduosiu. Kitas mano susitikimas tai filmavimas. Į filmavimą mane pakvietė Artūras. Su Artūru susipažinom Banai. Anksčiau jisai buvo to Banai ažulas skyriaus vadovas, į kurį aš buvau atėjęs. Grapo viešbutis. Nežinau, ar aš čia gerai atėjau, ar ne. Liftas, trečias aukštas. Nu kažkaip gal rasim kažką. Neveikia galvelė, biškai matyt, trūksta degonies. Tai paspaudžiu trečią, reikia paspaudžiu antrą netyčią. Nu, dar per vieną pakilsim. Kito, su Artūru susipažinom Banai, jisai vadovavo ažulai, tada vykdavo Crown Plazoj susitikimai. Ir aš tada, kaip čia pradėjau savo tokią karjerą, nežinau, čia gal 10 metų atgal, nieko aš ten nepardaviau, aišku. Bet dešinė, Altevaik, pirmas durys, antras, stiklas, nu, rasim kažką. Ką tu nori man parodyti? Parodys. Pociūną parodysi. Parodys. Sakiau, kad atvažiavau pas jūs pasifilmuoti. Tai aš jūs abudu pažinau per Banai. Ir jūs taip irgi susipažinote, ar jūs prieš tai buvot pažįstami? Nu, šiek tiek mes prieš tai, man atrodo, jau buvom pažįstami. Ai, buvom seniau, bet per Banai jau kaip ir susikontačinom, galim taip sakyti. Okay. Nes Gintaras buvo didelis palaikytojas tavęs. Kai tu per Banai bėgai su komanda visą filmuot, viskas darysiu. Kiek čia metų atgal buvo? Nu jo, 7. Dabar bus 7. Ja, gerai, Jurgiai, visi. Sakau, kam tu sabūti čia tą darai iš viso? Bus. Na, žinai, kai pradėjau daryti, tai buvo labai daug tų norinčių prisidėti, daryti ir ten, žinai, ta komanda, ne mano, aš nežinau, kaip tą darosi, dabar matai, va, komanda, mano dešinė ranka. Jo, čia paprasčiausiai. Labai seniai, kokiais 2017 metais berods, aš buvau
buvau Banai, tada Nerijus Lungys man pasiūlė, aš su juo susipažinau ir tai yra smulkių verslininkų bendruomenė. Tenai tada buvo Artūras, jisai tada pristatinėjo save kaip pardavimo coacherį, man atrodo, pardavimo ar šiaip konsultacinį. O Gintaras Pociūnas atstovavo M Capital, kur ir buvo didžiausia jo karjera. Investavimas, taupimas ar dar kiti dalykai, į kuriuos aš nelabai gilinuosi. Žinau jo šiek tiek iš toli, žinau jo skandalą su M Capital. Tada žinau, kad jisai turėjo reikalų su Malinausko laida. Ir taip toliau, tai aš į tuos dalykus nesigilinu labai smarkiai. Aš jį pažįstu kaip žmogų, pažįstu iš Banai. O Artūrą aš labai vertinu gerai kaip tikrą gerą pardavėją. Ir šaunuolis, kad jisai vis nepasiduoda, daro dabar finansiškai raštingi, tai aš tikiu, kad čia tikriausiai labai susijęs su tuo M Capital veikla, bet tikriausiai jie dabar vysto kažką tai savo, tai aš buvau kaip svečias YouTube kanale, labai džiaugiuosi, nes manau, kad tai yra mano auditorija, kuri daro tuos panašius dalykus, apie ką aš dalinuosi, ar ne, ir jiem reikia tos visokios pagalbos ir informacijos. Mane kaip tėvą pasitinka sunelis, mano dar viena iš pareigų, raktą palikau mašinas, mano dar viena iš pareigų, tai išmokyt, kad būtų geras ir kokybiškas eismo dalyvis. Varom dar apsuksim kelis ratukus, šiandien pasimokyt dar tam tikrų dalykų, ką manau reikia jam parodyti šviesoforus ir parodyti eismą, ir paleisim, jeigu lakstam. Tai va, tai mūsų praktika tokia, mes čia savo lakstam su juo. Čia labai paprastas kubotas varikliukas, pusė litro dizelinis stovi, 6 kW, 50 gali įsibėgėti, į kalniuką, kai mes du susėdė, 106 kg kokia, tai biškiai trūksta galios, bet gyvent galima. Nusprendėm su Dovidu, ypač kai va tokiam naujamestį, senamestį važiuojam, tai iš vis tobulai, ne? Jo. Stengiu žiūrėti laikytis pirmos juostos. Mano mokytojas pažiūrė, kad nebūtų dabar antra važiuoja. Palauk, aš praleisiu. Jo, praleisk, stengiu važiuoti, kad tu ne... Na jo, buvo Citroenas, viskas. Nu, va, taip mes ir mokomės, ar stengiamės įsukti kasdieną po valandėlę, pasivažinėjom. Šiandien atliksim pirmą veiksmą, užpilt kūrą pabandysim, ar ne, kiek ten jo naudoja, ką daro. Nu, taip, pamokos sėkmingos. Prasideda trečiadienis, įprastai tai yra lenkijadienis, bet šį kartą man teko atidėti dėl tikrai daug, bet ne vieno, o net keletos svarbių man susitikimų Vilniuje. Tai Lenkija šiandien palauks, judu link ofiso. Vakar buvo smagus, sakyčiau, vadovų susirinkimas. Man labai patinka, kad įsivardinę esam vietas, iš kur galim uždirbti daugiau pinigų. O nepatinka tai, kad nededam pastangų ir neuždirbam tų pinigų. Tai čia yra didžiausias iššūkis. Man matyt, kaip savininkui, dirbant kartu su vadovais, užtikrinti. O, lekia gražuolė. O, nulekia, nežinau, matėt. Vienas į 8 važinėjasi šią savaitę, nes jos Porsche dar netiduotas iš serviso, pailgai užtruko remontas. Aišku, ten buvo niuansų. Iš pradžių dėl draudimo, vaikinas, kuris įvažiavo į Janą, buvo toks įvykis, Janą važiavo iš Lenkijos penktadienį po darbų namo, prieš ją mašina suko į kairę, Janas sustojo, o už jos važiavęs automobilis nepamatė, nesilaikė saugaus atstumo, žodžiu, įvažiavo į Porsche's galą. Viskas kaip ir atrodo gerai, atvažiavo policija, buvo draudimai, viskas susiformino, mes parsivežėm tą Porsche į Lietuvą, atidavėm į saloną taisyti ir paaiškėjo, kad vaikinukas važiavo su mamos automobiliu, o mamos automobilio draudimas buvo, bet tas draudimas negalioja asmenim jaunesniem kaip 25 metai ir turintiem mažiau negu 2 metų stažą. Tai va, žinokit, jeigu imat iš tėvų mašinas, tai pasitikrinkit, ar draudimas yra tinkamas. Aš su tuo pačiu susidūriau, kai sūnui pirkau draudimą. Realiai tom mažom mašinytėm, kurias galima vairuoti nuo 15, irgi draudimai parduodami ne jaunesniem kaip 25 ir ne mažesnė stažo kaip 2 metų. Ir tik tai su papildomai paskaičių sąlygas ir užprašius draudimo, už papildomą mokestį buvo suteiktas toks draudimas. Tai būkit atsargus, jeigu skolinties automobilius, pasižiūrėkit ar atitinkat būtent draudime nurodytą amžių ir stažą. Grįžtant prie tų visų išsikeltų hipotezių, tai fainai, kad mes iš tikrųjų turim aiškią viziją, iš kur paimti pinigų ir kaip paimti netgi turim, bet vat, kad paimti, tai vat labai labai sunkiai sekasi užstartuoti. Lyg tai ieškam kažkokių specialių darbuotojų, bet manau, kurie ateis ir jau jie galės važiuoti pas klientus. Lyg tai ieškam, matot kaip... Jaučiasi, ne, kad aš esu peršalęs. Tas peršalimas šiandien jau yra tikrai geriau negu buvo vakar, bet tikrai galva taip gerai neveikia. Tai ką noriu pasakyti, kad
ieškom vis pasiteisinimų, ieškom vis priežasčių, kodėl ne, ko dar reikia, ką dar reikia padaryti, kad jau įvyktų, ką dar reikia dar padaryti, kad dar įvyktų. Tai aš net pasiūliau, sakau, žiūrėkit, sudarom net tokias komandas, tai yra, kas gali važiuoti, tai Jurgis, gali važiuoti Andrius, mūsų IT vadovas gali važinėti, pardavinėti paslaugas, gali važiuoti Laurynas, mūsų ūkvedys, ar ne, ūkio skyriaus vadovas gali važiuoti, turi mašiną, supranta klientų pareigas ir paslaugas, gali važiuoti Agata, gali važiuoti Juratė, tai čia yra operacijų skyrių vadovai, ar ne. Padarykim, ta prasme, komandas, tik tai duokim kiekvieną komandą po pardavėją, kuris po to po susitikimo grįžus ir padarys tos darbus, ką sutarėm su klientu. Tai yra nusiųs papildomą komercinį, perskambins paklaus, ar viskas tinka, pasirašys reikiamą sutartį ir taip toliau ir panašiai. Tai bet atrodo jau visai netoli, bet aš puikiai suprantu, kad tai yra sunku. Ir tikrai žinokit, ne taip paprasta ir nelengva padaryti. Tai darom, aš dalinuosi, tikiuosi, kad jūs irgi pas save tai darysit ir jums dar geriau pavyks. O jeigu pavyko, parašykit komentaruose, kas padėjo jums labiausiai pakeisti pardavimų principą, pakeisti pardavimų konceptą, nes viskas pasikeitė prasidėjus karui, mums pradėjo reikėjo dirbti visai kitaip, negu buvom įpratę dirbti iki tol. Ačiū labai, vertinu. Noriu pakalbėti, kas iš Lietuvos pramonininkų galėtų būti tas, kuris pasidalintų informaciją tarp būtent gamintojų. Nes jie mums svarbu sąlyje, kad būtų. Na, prasme, kad vyksta, kad ateitų, kad su kuo man reikėtų vienuntai pakalbėti asociacijai. Tai viskas, tai aš su Asta tada susisiekiu, viskas, ačiū. Taip, ačiū, gražios dienos, pasimatysim. Dan, vienas darbas padarytas. Kokios dar gražios saulėtos rudens dienos. Aišku, mašina pasiparkuota jau praktiškai neįmanoma. Einu į Martyno Mažvydo biblioteką, susitikimas su partijom. Žinot, kad aš kaip transporto inovacijų asociacija, kaip investors forums dalyvis ir kaip Lietuvos darbdavių konfederacijos aktyvus dalyvis, daug susitikinėjom su įvairiom partijom. Tai šiandien eilinis raundas, net nežinau su kuo partijom, kaip investors forum. Nariai mes šiandien susitikinėsim, bet Martyno Mažvydo bibliotekos susitikimas visur čia. Važiavau, nieko neradau kur pasiparkuoti, pasiparkau čia prie labai toli. Šitą dalyvą einu, skubu, tikiuosi spėsiu. Bendravimo kalba ir nežinojome, kad turėsime savo narių, kurie nemoka dar lietuviškai. Finansų ministerija praleidau kameroje, tai labas Rugilė, prisijungė Rugilė iš vienos debatų sesijos su politiniam partijom į kitą. Dabar kartosis, tai einam į Seimą, į antruosius rūmus, čia bus apsauga, nieko neprifilmuosim. Tai einam susitikti dabar su Kurvinė, vardant tos Lietuvos, angelė tylė. Išėjo buvę jo, ne? Negirdėjau. Ai, eime, susikaupus, galvoja, ką reikia pristatyti teisingai partijom, kad įtrauktų transporto inovacijų reikalus į programą. O čia ir filmavimai, ir viskas gyva, visą laiką gyva. Nu va, įvyko sėkmingas susitikimas su vardantos Lietuvos, beveik visus pažįstu. Ir visai iš aplinkų, iš tos aplinkos, tikrai labai faina. Neleidžiu kalbėti, sėmė karstą. Biškį pasiklydom, bet tokių matytų vietų užgrėbėm. Viskas gerai. Viskas, einu į paskutinę vietą. Neturiu beveik jėgų, bet tai bus Litbano susirinkimas, tai Lietuvos verslo angelų bendruomenės toks mėnesinis susirinkimas. Labai daug esu praleidęs, pasikeitė ir vadovas per tą laiką, ir valdyba. Ir kadangi jau čia esu visai vietoj, o jis prasideda 6 už 45 minučių, tai nu padirbėsiu prie elektroninio pašto, sulauksiu, jau atidirbsiu visus reikalus, sumokėsiu už parkingą matyt 20 eurų, nes ten pasistačiau šiknoj, bet vis tiek mokamai. Nu ir viskas, ir šiandien diena bus užbaigta, tokia tikrai tempa. Ryte dėjau net istoriją savo dienotvarkę, tai pažiūrėkit, kaip panai atrodė. Tai va, tai ką išsinešu iš to susitikimo, tai visiems reikia populistinių temų, kurias galėtų išnaudoti savo rinkiminėse kompanijose. Tai prašė mūsų apie efektyvumą, aš pakalbėjau, nes matytas tiek verslas nori tų temų daugiau išgirsti iš jų rinkėjų. Tada pakalbėjom apie viešą transportą ir apie susisiekimą su rajonais. Tai sakė, kad labai yra didelė problema. Po COVID-o sumažėjo
labai smarkiai sumažėjo, reiškia, žmonių važiuojančių viešuoju transportu, ypač iš rajonų, ir dėl to yra problema. Autobusai važiuoja tušti, reisai nepelningi, juos nuiminėja, o kai žmogui reikia važiuoti, nėra kuo atvažiuoti. Tai pat irgi bando spręsti, tai klausia, kaip transporto inovacijų asociacija galėtų išspręsti. Jau paleiskit savo valdžius autobusus pačiais tais paprasčiausiais maršrutais. Nu, ką man atsakyti? Čia reikia pasiruošti tokiam atsakymui. Tai, partijos faina, kad su jom susipažįsti, tu tada prisistatai ir vėliau, kai transporto inovacijų asociacija eisim, tai eisim dėl forumo, kad organizuotumėm, kad jie dalyvautų, eisim dėl kažkokios tai tvarkos, dėl elektrinių automobilių, dėl kitų dalykų. Ir čia faktas, kad reikia būti pažįstamiem, aišku, jie nori iš mūsų medžiagos, ką galėtų išnaudoti rinkimam, o mes norim, kad jie į programą, tą įvadinamą verslo planą, įsidėtų į programą tam tikrus dalykus, kuriuos mums įsipareigotų ir paskui padėtų ir pradėtų įgyvendinti. Tai va tokia ranka plauna, susitikimas buvo tikrai fainas, šiltas, bet gan sunkus. Pavargau, einu įkvėpiu, iškvėpiu ir laukiu Litvano susirinkimo. Va, galiu pasidžiaugti savo vaisiais, tai LPK pasidalino, kur čia aš mačiau. Va. Gal ne taip aiškiai, kaip norėčiau. Pamanysiu parašyti, ar galėtų gal atskirą laišką paskirti. Nu, bet vis tiek labai faina, ne? Tai žiūrėsim, kokie bus rezultatai ir kiek žmonių ateis iš šito laiško. Nu, paskutinė šiandien šios dienos midpointas, tai rokit. Gražiai erdvė, daug susirinkęs startuolių. Viskas, labai atsiprašau, nesulaukiu iki pabaigos. Ambar lietus dar prasideda. Turiu lėkti ir blogai jaučiuosi ir žmona laukia. Gyventi reikia miškio. Tai pasižiūrėjau apie fondus, nes iš tikrųjų mane jie domina. Dabar pastaruoju metu aš nesupratau, kaip tie fondai pritraukia pinigų. Aš šiek tiek analizuoju pačių fondų tą mechanizmą, kaip jie pritraukia tos didelius pinigus ir kokį jie gražą gali užgarantuoti būtent tiem reiškia investuotojams. Nes yra fondas traukia investuotojus, investuotojams duoda kažkokią gražą, o iš startupų ima kažkokį procentą akcijų. Kaip exitina, uždirba pinigus, fondas uždirba pinigus ir investuotojai uždirba pinigus. Tai nagrinėjau šitą modelį, man jis tikrai įdomus, nes aš galvoju, kad mūsų transporto ir logistikos sektoriui tikrai mes galėtumėm apsijungti ir vieni kitiem padėti su investicijom, kad nebūtų tokių cash flow skylių. Nu, o paskui buvo startuolis, spėjau paklausyti vieną, dar turėjo būti keturi, tiesiog neužteko fiziškai laiko. Nu, įdomi čia šiandien, praktiškai tam trikampį ir pradirbau visam čia, ne, belakstydamas. Tokia darbo diena. Nu, kebrytė, parkavimo vieta tai buvo idealu, nes atėjau net ir lyjant čia bruk prie pat. Tai mano visa kelionė šiandien buvo Martyno Mažvydo biblioteka. Tada finansų ministerija. Tada grįžau į Seimą, tada nuėjau į Rokitą. Ne? Viskas vietoj. Tai žiūrėkite, dabar stabdysiu parkavimą. Trinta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 t
Pastovėjau šiandien, ne? 18 pem. Ką, prasidėjo ketvirtadienis, lietingai, remontais. Čia viską pas mus nuskuto, dėl to kamščiai milžiniški būna dabar. Aš pakankamai vėlai važiuoju šiandien, po 9.15 dabar važiuoju tik tai iki ofiso. Neturėjau jėgų, iš tikrųjų neturėjau jėgų. Esu išsitaškęs, išsieikvojęs, bet vis politika neapleidžia. Tai tarp tų nosinių, snarglių, Nilsen, Viktorija Čmilytė. Edmundui Jakilaičiui pasakoja, kas yra liberalai. Iš tikrųjų smagu stebėti tą politinę kampaniją. Ir aš ją stebiu tiesiog iš tokio sportinio intereso. Man įdomu, kaip žmonės renka, kaip partijos save pozicionuoja, kaip pristato. Tai tiesiog gali pritaikyti versle. Tikrai, tikrai. Tai stebėkit rinkimus, rinkit teisingai. Jūs tikrai pagalvokit, kad turi ateiti vis tik tai žmonės, kurie gali formuoti ir žino, kaip formuoti gerą ekonomiką. Ta prasme, nežiūrėkit tų populistinių dalykų, sumažins būtų nuomos kainas, sukurs banką, kuris neims mokesčių, duos lengvai paskolas, ar kitus dalykus. Ne, nes mums reikia auginti ekonomiką. Ekonomika gali auginti, tai yra aukštos pridėtinės vertės, tą produktą kuriančių žmonių apmokestinimas, nes pas mus dabar yra labai brangu mokėti didelius atlyginimus ir dėl to renkamos kitos šalis arba kitokie santykiai, tai yra nedarbo. Tada aš manau, kad efektyvumas, aš vėl grįžtu, čia man visi pasakoja, kad ką tu čia kalbi, bet aš manau, kad efektyvumas turėtų tvarkytis Lietuvoje ir jisai turėtų būti kitoks, tai ar skaitmenizacija, ar inovacijos, ar kitos priemonės, bet turėtų padidinti mūsų efektyvumą.
Be abejo, kad apmokestinamas verslo užkniso, tie mokesčiai kelia, mažina, didina, dalina iš kairės į dešinę. Mes jau nieko nebežinom, nežinom kaip planuoti, nežinom kaip galvoti. Tai jeigu norim, kad mes investuotumėm į mūsų šitą šalį, nesidarytumėm kokios Lenkijos ar Anglijos, tai nu, apsispręskim, kad mokesčių kelis metus nekeisim arba aiškiai iškomunikuokim, ką planuojam keisti artimiausiu metu ir turėsim. Tada susisiekimas, tragiškas susisiekimas. Žiūrėkit, aš važiuoju nei vieno autobuso, jokio metro, aplamai nieko nėra, mes neturim susisiekimo. Kaip galim užtikrinti žmonių užimtumą, nes žmonių užimtumas kita problema. Ir tai blogas imigracijos įstatymas priimtas nesamoningas ir tų pačių žmonių užimtumas iš kitų rajonų. Fainai, kad mano darbuotojai gali atvažiuoti iš Trakų, kad važiuoja traukinys, kad jie iki asociacijos ateina per kelias minutės nuo stoties. Bet ką daryti kitiem, kai jie negali ateiti ir atvažiuoti iš ten, kur nevažiuoja nei autobusas, nei traukinys, po COVID-o praktiškai nebeliko kuo važiuoti. Tai, nu chebra, yra reikalų, aš matuočiau per ekonomikos auginimą ir kas žada geriausią savo partijos programą, kuri paaugintų mūsų tą ekonomiką, aš už tuos ir balsuočiau. O paskui reikalaučiau. Bet reikalaučiau. Puiki buvo pirma dienos pusė, labai darbšti, kaip sėdau, tai praktiškai atnaujinau visus procesus, daviau velnių Lenkijos muitinės tarpininkam, kadangi klientas pasijautė, žinai, kaip pas Čepracką į restoraną atėjęs. Nežinau, ar žinot, apie ką kalbu, bet reiškia vienas mūsų restauratorius, kuris labai gaila, bet pranešė, kad gastronomiką uždaro, yra labai arogantiškas ir dėl to savo arogancijos nesu visai sutarė. Tai aš kažkodėl tai tarp kliento žodžių, tarp eilučių išgirdau irgi tokį, kad mūsų Lenkijos muitinės tarpininkai irgi labai yra arogantiški. Tai susitariau su vadovu dėl online'o, pasikalbėjom, vadovas kažkaip tai bandė perkabinti ant manęs tą atsakomybę, bet aš vis gražinau kamuolį atgal. Nesakau, kad taip iki galo gerai, kažkaip mano galvoj sukurtas scenarius atrodė, kad bus geriau, kad mes pagalvosime kažkaip veiksmų planą, kad jinai pasakys, kaip jinai darys, kad taip nebūtų, bet, nu, žodžiu, šitas klientas bus laimingas, o kaip padaryti, kad kitiem taip nesijausti? Nežinau, tiesiog neaiškina, ką reikia padaryti ir kodėl taip yra, bet sako, taip yra, taip bus, arba taip yra. Ir tada klientas galvoja, kad, nu, tas muitinės tarpininkas jam keršė dar. Arba jūs irgi taip būna versle. Parašykit komentaruose, kurias susidūrė su darbuotojų arogancija, vadovavimu. Na, pavyzdžiui, aš čia dažnai su parkingo susiduriu, sargais, apsauga, ar ne, kurie aiškina, kaip reikia daryti. Name su namo pirmininku susiduriu, kuris turi savo irgi tam tikrą viziją ir norą ir visa kita. Ir tai nesakau, kad yra blogai, tam tikra tvarka turi būti, bet tam tikra prasme turi būti ir suprasti, kas yra tavo klientas. Ir už ką jisai tau moka pinigus, ar ne, tai čia irgi yra labai labai svarbu. Tai va tokie pastebėjimai, tada ėjom į pokalbį Lenkijoje, keičiam žmogaus pareigybės atsakomybę, aukštinam pareigose, didinam algą, tai sveikinu Eva labai, labai šiltai, labai fainai priėmė, toks mano žmogus. Tada susiplanavom kitą savaitę važiuoti daryti team buildingą tarp naujo kolektyvo ir seno kolektyvo. Tai trečiadienį į Lenkiją važiuosiu pilnu kolektyvu, bus pilnas ekipažas, bus įdomu. Viską filmuosiu, pamatysit naujų personažų, kurių nematėt. Tai yra mano YouTube atsiras nauji žmonės, apie kuriuos dar nesidalinau ir dar nemanau, kad laikas dalintis, bet gal patruputį juos įvedinėsiu. Nu ir ką, ir dabar važiuoju kažkur tai net į Pilaitę, kad tiem, kas nevilniečiai suprasti, tai yra visiškai užkampys, tai maždaug nuo mano ofiso yra dabar 10 km į podcasto filmavimą. Pas ką į podcasto filmavimą, su kuo, ar tai atsilieps mano, kaip sakant, įvaizdžiai, ar tai autoritetui, ar neatsilieps, aš nieko nežinau. Ir šią savaitę tai bus jau trečias mano filmavimas, bet nu mane pagavo, tiesiog aš negalėjau ir paskui, kai žmogus man ten rašo N plus K kartą, nu sakau, okei, nu jau tu įkalbėjai. Atsirado tipo toks mano kalties jausmas, kad nu tipo privalau. Ar jum tai būna? Tiesiog daug kartų negali, o paskui, kai jau rašo tas pats žmogus, tau pasidaro jo gaila, arba pasijauti nesmagiai, negražiai, kad tu čia vat jam negali skirti laiko, ar sakai, okei, tai vat važiuoju kažkur tai į užkampį, nors laiko visai neturiu, prioritetų tiek. Nu, pažiūrėsim pas ką. Susipažinsim, bent jau sužinosim, kas per podcastas ir apie ką jisai ir kam jisai skirtas, ane? Man jau išlindo vaizdas prieš akis ir aš jau pradėjau gazdintis, kad aš jau nežinau, kur čia aš atvažiavau. Tai tu ir jūs pamatysit tą vaizdą. Hebra palevoja mašinose. Žiūrėkit. Vienas pamirštas pastatas, antras nebaigtas statyti pastatą. Kur aš čia atvažiavau?
čia kažkoks bus filmuojamas podcastas, pirmin podcastas, man atrodo, taip jau vadinasi. Eik tu savo, kokia baisi teritorija. Netims čia mano BMW įdomu iš manęs. Tai va, pas Hebra esu studijoj, Laurynas, o vardą primink? Hubertas. Ai, Hubertas, man liepė Hubertui atiduoti kamerą, sakė, jisai pafilmuos. Tai nežinau, kaip, aš žinai, čia kaip būna, žinai, kai į mane įprašo, kur, nežinai dėl ko. Tai dėl ko tu mane pakvietei? Kad padėtumėm žmonėm tobulėt ir kad galėtum pasidalinti savo kaip verslininko patirtim ir pasidalinti su jais džiaugsmais ir skausmais, nes visiems verslininkas tai atrodo kažkoks tai siekiamybė ir turbūt aukščiausias ten kastos gyvenime, ką tu tai gali pasiekti, iš tikrųjų už to slypi daug krūvino ir sunkaus darbo. Tai Hebros podcastas vadinasi pirmin, ne? Mm-hmm. Podcastas pirmin? Pirmin podcastas. Ai, pirmin podcastas. Okay. Tai palaikykit, eikit, pasubscribinkit. Mes sakė valandą su biškiu pasifilmuosim ir lėksim dirbti toliau. Žinai, per valandą laiko ir į vietą. Ir su mašinu atrodo tą pačią valandą tu važiuoji. Nu, bet pavojus jisai sako, to susikūpimo, man sako daug paprasčiau. Mobilizuodavo, svorį žinodavau, kad ten iki balandžio pirmos turiu vėl ten 9-9, nes netilpsiu į kostiumą, kuris ten 2000 kainuoja, ten žinai, į sėdynę netilpsiu ir taip toliau. Nu, fainas buvo labai hobis ir labai klientam patiko. Bet... Nu, fainai. Geri klausimai buvo, Laurino. Tikrai nesigailiu atvažiavęs, neaišku kur, neaišku ko. Fainai, studija tik buvo labai karšta, man snarglys pradėjo bėgti, blemba kažkaip. Nu, negi mane tą paims lyga, arba nepaims. Žinau, aš nenoriu pasiduoti, nes akis net pradėjo skaudėti kažkaip tai. Koks kaip COVID-as jaučiu. Bet aš tikrinausiu, iš tikrųjų tikrinausiu, nebuvo. Tai va, tai norisi nesusirgti, norisi dalintis. Oi, dabar lėkiu į ofisą, turiu svarbų klausimą. 3 valandą susiplanuoju su Vitalija kalbėtis apie mūsų YouTube'o veiklą. Parašykit komentaruose, ką norėtumėt, ką pridėtumėt, vis man kažkaip jūs norėjot daryti su jumis bendrą kokį nors challenge'ą. O taip atėjo toks laikas, kada norisi man tą biškį bendruomenę labiau pažinti ir su jie kažką turėti. O kur tą challenge'ą įdėti kaip? Nežinau. Gerai, viskas. Einu dirbti. Eva skambina. Nepatikės, šiandien į darbus išeinu po pirmos biškį, po pirmos kai 15. Sąžinė graužė, nerealiai. Tikrai nemiegojau, dirbau ir prie pašto, ir telefonais kalbėjau visą kitą, bet nu vakar tikrai pajutau, kad jaučiuosi silpnas, nusilpęs, sukyčia lūpas, herpisai. Tai biškį dajau savo šiandien poilsio, tokio ramesnio režimo, dabar negaliu. Turiu važiuoti su Europos parlamento transporto vicekomisaru susitikti, nes, nu, taip reikia. Tai važiuoju, susitiksiu. Nu va, gražus priėmimas, visi ruošiasi po truputį 2 startuose. Pradžiai čia salytė, čia labai karšta, čia labai nesu gera. Susirinkiu žmonių daug, bus įdomu. Kalbės, Virgis mačiau ateina. Pirmiausia, turiu klausimą. Kas esat šitą salį pirmą kartą? Bus prizai, dovanas. Dar kartą labą dieną visiems. Ačiū, kad išties taip gausiai susirinkot. Briuselė, kai formuojasi prioritetai, komisarų lūkesčių laiškai, galų gale komisarų komandos. Stovi siaubingam kamštį. Ir jisai beveik nejuda, tai yra jau Vilniaus nauja realybė, tai yra normalu. Rugsėjo pirma ir nuo jos prasidėjo visi darželiai, mokyklos, universitetai, susirinkimai, susitikimai ir taip toliau. Lėmė tai, kad Vilnius praktiškai vėl visas užsikimšo ir stovi. Bet mes ne apie kamščius, nes būna kamščių ir nosį ir visur kitur, tai čia labai galėtumėm daug ir neįdomiai kalbėti. Aš noriu užbaigti šitą savaitę, užbaigti šitą vlogiuką, nors šiandien yra penktadienis, pradėjom sekmadienį. Noriu pasakyti, kad vis dėlto ne viską visada pavyksta padaryti taip, kaip esu suplanavęs, nors ir turiu aiškę ir kaip čia viziją, bet vat kažkokios lygos, kažkokie dalykai tau šiek tiek sutrukdo. Tai ką man pavyko padaryti, kuo aš labai džiaugiuosi šią savaitę, tai aš džiaugiuosi pasiekimai savo YouTube kanale. Tai pažiūrėkit, aš pasiekiau 23809 sekėjus, o kai pradėjau filmuoti šitą vlogą, man tiesiog trūko iki 23 tūkstančių kelių sekėjų. Tai vat šitas pavyko, pasiektas,
O ar pasiektas dėl to, kad čia kažkokie burtai ar stebuklai, ne. Tiesiog aš supratau, kas augina kanalą. Augina kanalą turinio vienetų kiekis ir atnaujintas turinio formatas. Verslolaidė, nors ir peržiūrų renka vidutiniškai apie 3-5 tūkstančius, nors yra tokių, kur surinko ir virš 20, bet jinai naujas formatas, žmonės mato naują kažkokį tai formatą, spaudžia like, share, subscribe, nu, iš tikrųjų subscribe'ina, kad matyt vėliau grįžti ir pasižiūrėti to formato, kas tenai jam yra. Tai pirmas dalykas, reiškia pastangų kiekis ir šitas. Dėl bilietų pardavimo. Buvau ką tik renginiai, Asta, mūsų transporto inovacijų forumo kuratorė ir visų partneryšio, pribėgau prie Astos, sakau, Asta, visą savaitę stengiausi, siunčiau laiškus, organizavau visokius dalykus, pavyzdžiui, Bunasta išsiuntė savo klientam naujienlaiškį, kur tikrai dažnai Bunasta paima ir išsiunčia savo klientam kažkokia labai aktualią informaciją susijusią su transportu, su logistika, su naujovėm, tai, sakau, ten išsiuntėm laišką. Tada aš savo socialiniuose tinkluose prisidėjau visokių ir pranešimų, ir žinučių, ir storijų, ir rilsų. Sakau, kokie rezultatai? Asta sako, Jurgi, sveikinu parduoti 7 bilietai. Tai 7 bilietai parduoti, jie yra visai neblogai. Iš tikrųjų visai neblogai, kaip sakyčiau. Bet tai irgi, tai yra, įsivaizduojat, kiek pastangų. Aš iš tikrųjų, jeigu suskaičiuočiau, tai kokie rimti išėjo 3 dideli naujienlaiškiai, kuriuos inicijavau šią savaitę, po 1000 įmonių. Tada padarytas stories, kurią pamatė irgi tikrai 1000 žmonių. Tada įdėtas postas, tada parašytas didelis postas mano socialinės tinklus ir fucking 7 bilietai. Tai su transporto inovacijų forumu dar reikės tikrai padirbėti, nes šiais metais yra išsikeltas naujas milestone'as, surinkti iš bilietų 30% daugiau negu praeitais metais, o tai dar šią minutę trūksta apie 20 tūkstančių eurų, kad įvykdyti planą. Tada šią savaitę nepasportuota, kas yra tikrai labai gaila, nes sportas man ne tik tai kūno linijas tvarko, bet sportas man labai labai padeda iš tikrųjų jaustis gerai, stipriai ir sveikai. Aš manau, kad aš padariau klaidą, šiek tiek sekmanį persistengiau, tada nuvažiavom su žmona į kiną, su šalautoj salėj, su kondicionierium ir dabar toks nei pagautas, nei paleistas, nei sergantis, nei nesergantis, dariausi 2 kartus COVID testus, nėra COVID, tai yra tiesiog peršalimas, kuris neišeina nei vieną, nei kitą fazę, nes aš jums neleidžiu. Šiandien vat namie šiek tiek pasėdėjau, jau atrodė geriau, dabar po renginio vėl jaučiuosi toksai šiaip sau. Tai nebijokit planuotis, geriausia tuos planus susidėkit į kalendorių ar kitur, skirkit jiem laiko ir nu nesirkit, kad viską pasiektumėt. Tai tikiuosi buvo įdomu su manim keliauti ir per partijas, ir per susitikimus, ir per europarlamentarus, ir per eurokomisijas. Ir tikiuosi, kad pasiėmėt kažko tai naudingo, pasiekit tuos naujus vlogerius, kur aš dalyvau, kad jūs matytumėt, kada išeis mano tie video. Ir ką, nu, iki kito karto, o kitą savaitę bus įdomi, nes planuoju daugiau video padaryti su Jana. Vat aš užsispyriau ir kitos savaitės video Janos matysit 30% daugiau negu įprastai. O kartais jos būna tik nulis, tai man nebus labai sunku pakelti tos 30%, bet 30% turinio pažadu ištraukti iš savo mylimos žmonos, kuri dabar mokosi daug apie psichologiją žmonių, dar ir dirba ir studentauja, tai žodžiu, jinai turi tikrai daug kuo su mumis pasidalinti, tai bus tikrai įdomu. Tai ką, nepamirškit, like, share, subscribe, laukiu jūsų komentaruose, iki kito karto, iki, pagaliau. Pagaliau užbaigiau kosminio ilgumo šitas vlogas, buvo afigenai.